Štai ir pasaka baigta. Oi, nuo to galo pradėjau, palaukit. Pradžia, pasakos pradžia, tai va. Vieną kartą laisvoj, nepriklausomoj karalystėj, apsigyveno laumė Vėsaitė. O Vėsaitė jinai, nes labai jos kojos, privėsios buvo, taip? Ypač pirštų galiukai, tokie kaip ledukai. Trebėdavo ją. Ir galėdavo tai paimti kojus tos pirštų galiukus, į gėrimą įsidėti, įsirupčiuoti, nes atsiprašau, boba atgaiva. Nu tai va. Ir tos Vėsaitės, žinokit, niekas nebijojo. Laumė, taigi laumė, ir niekas nebijo. Juokėsi iš jas, šaipėsi, memus visokius darė. Į mėmę vadinu, sako, Vėsaitė, ką, ir tu mėmė. Nu ir taip darydavo visi tie. Tai va, bet supyko labai, ta laumė. Pyko ir supyko, o ką? Jis supyko, jis sako, žinot ką, jeigu jis taip, tai aš jums dabar parodysiu. Ir toks eina vėsus garas čia dar, efektas turėtų būti, čia neužės, nežinau. Tai va, sako, jeigu jis taip, aš jums parodysiu, piktai griežia dantim Vėsaitė. Nu tai jogi pagriežia dantim porą dienų kaip kokį griežlį ir išsliūkino. Sliūkino ir kiekvieną naktį taip jinai sliūkina. Išsliūkina kur nors. Su savo šaltom kojom ir pakeša po kaldrą, kad sušiltų. Tai vat, pirmai sliūkino energetikos ministerija, sušilo ten kojas. Tada į susisiekimo ministeriją, ir ten sušilo. Tai dada į aplinkos, finansų, žemės ūkio, ir visur sušilo tas kojas. Ir taip nusikasė iki vyriausybės. Taip, išsliūkino į vyriausybę. Ir ten kojas sušilo. O kai jau pas visus kojas sušilo, ta laumė, taigi visiems šalta pasidarė. Nesgi ta laumė Vėsaitė, taigi tikra prachlada. Nu, bet pati tai galvoja, kad yra kulno, tai reiškia. O jau kai visi sušalo, taigi niekas nebedirba. Nes kai šalta, taigi niekas nedirba. Kas dirbs kaip šalta? Tai va, ūkis šalyje sustingo. Ir karalystė priartėjo prie... Barantoto, karnaboto, palaukit, karbonado, bankroto. Va, priartėjo karalystė prie bankroto slenkščio. Nu ir aš ten buvau. Tai ką, pabuvau, kojas apšilau ir atsistatydinau. Tai taip. Dažgi toks, tokia nešalta krauja gi moteriškė. Nu, nesąmonį čia pasakiau, palaukit, ai, tik sakiau, tra-ta-ta, tra-ta-ta, va, tai pasaka baigta, va, kaip pabaigti reikia.